Janai, davai su stokru nors žiauriai nori nusilengti. Palauk, dvi minutės, tai da gali net pavažiuosi. Blue his house with the blue little window and a blue Corvette and everything is blue for him. Tokia gera daina, negali nustoti kasi. Pajutai kalėdinę dvasę? Vienintelis dalykas, kurį pajutau, tai šaltis. Sakai, dar nepajutai, ne? Tai čia net ne mano telefonas.